Aš manau, kad varžovas tikrai buvo vienas iš stipriausių lygoje. Mums dar trūksta žaidėjų, susižaidimo, trūksta tarpusavio ryšio. Kas pasakoja, gal daugiau 5-6 rungtynių, pajausim vienas kitą, prisijungs daugiau žaidėjų, turėsim tolygius keitimus, nepavargsim taip greitai ir stengsime sezoną bent išlikti viduriukę. Jeigu nepasisėsim, nepasisėsim. Svarbiausia, kad sportuojam dėl savo sveikatos. Tai aišku, linkėjimai visai lygai ir sėkmės, be traumų. Tai dėkui. Gerai, pirmiausiai džiaugiamės iškovoję pergalę, atsitiesėm po praeito pralaimėjimo. Varžovas šiandieną toksai, kaip sakant, džiugu, kad ateina žaisti, bet mes ženkliai stipresni. Nebijom tai pasakyti, nežinau, jie čia pilnos, nepilnos sudėties, bet lengvas varžybėlės, gynybai, pasikeiteliuojam, visi pasidalinom laiką, džiaugiamės iškovoję pergalę, sėkmės varžovam ir iki sekančių susitikimų.